Algimantas Končius iš Šiaulių. Čia Rubavičius, norėčiau paklausti, noriu visų paklausti. Kaip, ar būtų įmanom Prancūzijai demokratija šiandien, jeigu tebe dirbtų vokiečių statyti teisėjai, prokurorai, jeigu administracija būtų okupacinė likus, kaip atrodytų? Aš paskaitysiu čia tokią minimalizmą Landsbergio. Rusijoje nekyla grėsmė demokratijai, nes ten demokratijos nėra. Negali kilti grėsmė tam, ko nėra. Visų pirma, yra keliamas žmogaus teisų klausimas, antras dalykas yra spaudos laisvės klausimas, trečias dalykas valdžios atskyrimo, valdžių atskyrimo klausimas ir ketvirtas dalykas yra, ar tie patys elitai nėra valdomi anoniminių jėgų, kurios stovi virš tų demokratinių struktūrų. Štai ką, man atrodo, reikėtų atsakinėti, kai kalbame apie demokratijos pavojus. Kažkaip patiko gerbiamo Naglio Puteikio nuomonė. Man atrodo, nebūtina, kad būtų 71 žmogus kovotojas. Ar neužtektų, kad, pavyzdžiui, būtų, nu, tarkim, kad kokie 15-20 kovotojų, o tų aktyvių, nu, demokratijos nemėgstančių žmonių gal kokie 30 yra, o didžioji dauguma ten apie 70 žmonių yra, kurie gali pakrypti ir ten, ir ten. Kaipgi ten politikai tapę profesionalais po 10, po 12, po 20 metų būdami nesugenda, jeigu taip galima paklausti, o pas mus profesionalų jau ko gero nebegalima bus būti, arba galima bus būti, pasakykite, eina įstatymas arba projektai vienai kadencijai arba dviem kadencijom. O tą profesionalumo lygį ir bendruomenių lygį, kaip tą gražiai sugyvenimą. Gegužės 17 įvykiai Garliavoje parodė, kad ir pas mus demokratijos nebėra, kada demokratinė visuomenė buvo mušama, spardoma ir tampoma iš savo nuosavo namų dėl to, kad jinai kovojo prieš esamus Lietuvai padarius. Ir kad dabar vadinamieji pasamdyti liudininkai jau, kaip ir tas aklas žmogus, bus sodinamas iki gyvos galvos, o Venskienė jo yra taikomasi nužudyti, ten kisinantis su vadinimą. Ar demokratija ir teisingumas, jie nors sėjasi, eina greta, ar jie žiūri visiškai skirtingas pusės? Tai man norisi pacituoti baudžiamojo kodekso straipsnį grupė ir daugiau organizuotų asmenų. Tai mes galim išvesti paralelį, kad partijos tai yra gaujos nusikalstamos, kurios iš anksto susitarusios siekia savo tikslų. Tikslas koks yra? Pinigai, valdžia. Tai gal pagaliau mes turėtumėm atkreipti į tai dėmesį. Ačiū. Pirmiausia, noriu labai padėkoti vien svečiam, už kaip gerbiamas, jis jūs pasakė šitą, kad reikia galvoti apie perspektyvą. O perspektyva mano sena galva, tai yra jaunimas. Dabar, žinot, aš su dideliu skausmu pažvelgiau, ir kurgi tas jaunimas. Bet neramina tik tai vienas dalykas. Kągi paliksit jūs tą Lietuvą? Kągi mes paliksime? Ką jūs darot? Ar nors kartą pasakot apie nepriklausomybę, apie jos išsaugomą? Tai aš manyčiau, yra paprastas vienas kelias. Kiekvieną kartą Seimo narys ar miesto tarybos narys, jis savo rinkėjams turi duoti ataskaitą už kiekvienus nuveiktus darbus. Ponas Naglis gali prisiminti 2007 metus, kaip mes mokytojai pareikalavom dėl Žakaitės atsistatydinimo Seimo narių klaipėdiečių ataskaitos, kaip jie balsavo ir kaip jie nepatogiai aiškinosi. Bet tai kiekvieną kartą mes per savo organizacijas galim teikti. Vienas įstatymas mums yra aktualus visuomenininkai, visuomenininkams, šiandien tokiems. Pasidarėm su Alą, patyrėjo gerbama. Na, ir yra projektas lyg tai paruoštas. Lydeka įsistukinėjo ir nežinas apie jį. Tai yra viešojo intereso gynimo įstatymas. Mums būtų super labai reikalingas, nes mes gaunam smūgius iš teisėsaugos ir taip toliau, taip toliau. Ir neturime kaip ir įrankio ir saugiklio. Ir ar teko girdėti, jis toks yra? Jeigu nėra, tai būkit malonus, suraskit jį ten. Mes kauniečiai Kauno jungtinės demokratinės.
asociacija pasižadėjimo kandidatų į Seimą tekstą. Tai mūsų paprastų žmonių, neteisininkų, reiškia ne politologų, reiškia tekstas. Bet jis trumpas ir aiškus, aš tik tai trumpai, reiškia 7 punktų.